travailler dans ces sciences. Šiandien mes susirinkome pasikalbėti, sužinoti, pagilinti žinias, pasveikinti, pagerbti puikų darbą atlikusių žmonės. Ir šiandien ši graži šventė virsta į nepaprastai džiaugsmingą istorijų laikotarpį. Todėl, kad šitą gražią iniciatyvą, mes skatintume, kad jau būtų dar daugiau, leidžia mums sužinoti tai, ko nežinom prieš tai. Leidžia viename leidinyje surasti viską vienoje vietoje. Tai šiandien sužinosim apie šeimos, Barysų šeimos gyvenimo istoriją. Šviesuolių, mokslo nešėjų, inteligentų, didelį darbą kraštui padariusių žmonių. Tai nieko nelaukdama, labai noriu, kad didžiausias aplodismentus sulauktų mūsų dvi jaunos damos, kurios mane labai gražiai dabar žiūri. Tai šio renginio iniciatorė ir organizatorė Liudvika Knizikevičienė. Taip pat visų mylima visada su šypsena veide mūsų staselininkė Liudvika. Šios dvi pavardės juodo ant balto parašytos knygoje ir sudarytojas. Tai tiesiog renginį noriu pradėti Jozo Miltinio, Namos teatro aktoriaus, Petro Kežio žodžiais. Savanoriu Juozo Barysio gyvenimą. Juozelis sakydavo, iš to tavo vaiko išeis muzikantas arba vargonininkas. Mat jis, pasiėmęs bet kokią kaladėlę, net ir prie svetimų žmonių, spausdavo piršteliais kaladėje, kaladėlė ir grodavo plonų balseliu tirlir. Pasitvirtino kaimynų pranašystės. Paaugęs jau grojo balalaiką, mandoliną, lūpinę armonikėlę, vėliau citra pjūklu. Pastaruoju grojo iki senatvės. Kur jo negrota, kolūkiuose, kultūros namuose, bažnyčiose, sueigose. Malonu man prisiminti, kad kartu teko groti Panevėžį moksleivių sueigoje. Jis pjūklu, aš citra. Broliai muzikantai, kaip kalbėjo iš salės, išėjęs jaunimas. Mėgo brolis muziką, mėgo dainą. Dainavo miške, lauke, dainavo eidamas. Traukiniu važiuodamas dainavo ir solo scenoje. Mėgo tą dainą, ei, sesutė, žvelk į dangų, į darželio radastas. Tai graži daina. Jis negražių nedainuodavo. Čia ištrauka iš jo brolio prisiminimų Jurgio Barysio apie brolį. 15 metų jis tapo savanoriu. Jo 15-mečio diržo buvo prikabintos granatos, o ant pėties šautuvas. Neįtikėtina, bet tai buvo. Tėvynės meilės vedamas, savanoris, Juozelis paėmė ginklą. Visą laiką išbuvo pirmose fronto linijose, kol priešas atsidūrė už Dauguvos. Po 3 metų, 23 sausio mėnesį, jis jau Klaipėdos krašte, kurį tuomet valdė prancūzai. Pučiant stipriam vėjui, kuris nešė su kuriais sniegą, lietuviai tą naktį priartėjo prie Klaipėdos miesto vartų. Iš pradžių staigiai užpulti prancūzai nenorėjo pasiduoti, manė, kad viskas išeis juokais. Bet kai įsitikino, kad miestas iš visų pusių apsuptas, šaukėsi pagalbos iš Paryžiaus. Pagalbą atsiuntė, atplaukė karo laivai su patrankom, bet pavėlavo. Mieste jau visur plevėsavo trispalvės vėliavos. Čia dar brolio įspūdžiai iš jo vaikystės. Negaliu užmiršti ir to, kad labai mylėjo paukštelius. Rasti vieversio ir pempės lizdą su kiaušiniais ir paukštelių vaikais jam buvo be galo didelis džiaugsmas. Jis galėjo be eilės 10 kartų pavaryti karvės
jeigu jis piemuo prižadėdavo parodyti paukštelio lizdą. Galėjo ir savo pietus varškės vagonėlį paukoti, kad tik pamatytų porą ar keturis pempės kiaušinius. Jaunas būdamas laikė karvelius, cukrinius koduotus sparnais pliauksinčius. Taisė jiems lizdus, padėjo tėvams maitinti, netauklėti jų vaikus. Net ir senatvėje žiūrėjo papūgų ir kanarėlių fermą užsveisęs. Nuo 1928 metų čia jau kai suaugusi rašo brolis. Zosytė Panevėžyje mokytojauja, tai jo žmona. Juozelis perkėlė savo kromą iš Žitkaus namo į savo namą, prekiauja ne tik radio aparatais, telefunkinais, Philipsais, bet ir dviračiais, motociklais, net opeliukais. Kai juos reikia išvežti, padeda Zosytės mamytė. Savo namuose patogu. Čia pat virtuvė, čia pat už sienos lovelėje guli Danutė. Suverks, mamytė išgirs. Visi darbuojasi išsijuose, nes reikia pinigų. Rusija įkūrė radio remonto dirbtuvę. Radosi dar atskiras darbas. Reikia susieškoti atsarginių dalių. O žmonėms labai gera, kad yra tokia dirbtuvė. Atvežiai, atnešiai, o mechanikas savo detalėmis supaiso. Ir šitaip gražiai šeimai begyvenant atėjo baisūs 40-ieji metai, kada į Lietuvą atėjo rusai. 40-ųjų metų Liepos 12 dieną brolį įkišo į kalėjimą. Ar kai buožė, ar už tai, kad buvo Lietuvos savanoris, o gal kad buvo Liaudės universiteto propagandistas. Tas mūsų vargšas brolis, kuris 2 metus be eilės ėjo aplink daržą įsikandęs ožkos uodegą. Namą nacionalizavo, močiutė suremontavo ūkinį trobesėlį, sumūrėjo pečių ir persikėlė gyventi. 4 vaikai, visi maži, vyriausiai Danutei tik 12, jauniausiai Onutei 6. Mūsų tėveliai davė karvę, kad vaikai turėtų ką valgyti. Tą karvę laiko prie Panevėžio gyvenantis labai dėlis žmonės Žitkevičiai. Zosytės mamytė kasdien eina parsinešti pieno. Kartais Žitkevičiams paravi daržą ar kokį kitą moterišką darbą padėdė. Čia iš brolio prisiminimų. Žmona, kadangi vyras suimtas ir likusi su 4 mažais vaikais, buvo priversta slapstytis Nevėžio krūmose ir pas gerus žmonės, kad ir jie nepatektų į Sibirą. Širdis jos neatlaikė. 41 metų rugsėjo 10 dieną gavo liūdną žinę telegramą, kad mirė Zosytė. Ir lieka 4 našlaičiai vaikai. Tėvas lageryje, motina mirusi. Vaikus užaugino senelė. Čia dar apie Juozą, jau čia iš kito šaltinio. Jau vedęs, Juozas dar studijavo Veimare bei Hamburge. Ir 1930 metais gavo elektros inžinieriaus diplomą. Grįžęs į Panevėžį, dirbo Panevėžio matų mokyklos direktoriaus pavaduotojų ir elektromechanikos skyriaus vedėjų. O Sofija mokytojavo Panevėžio 1-oje pradžios mokykloje. 29 metais Juozas, kai buvęs savanoris, gavo 11 ha žemės Vaškų valsčiuje. Ją pardavė, taip pat pardavė ir mėgėjų namelį prie Nevėžės stoties gatvėje, nupirko sklypą miesto centre, Respublikos gatvėje, kur pradėjo statytis namą. Gimsta vaikai, 29-ais Danutė, kuri buvo lietuvių kalbos mokytoja ir dėstė 2-oje vidurinėje mokykloje. 30-ais Laimutė, 33-ais Antaliukas, 34-ais Onutė. Šeima įsigyja automobilį. Vairuoja abu sutuoktiniai. Daug keliauja. Vaikus auginti padeda močiutė Rušulė. Šeima užsiima labdaringą veiklą.
Naujoje 30 metais pastatytoje modernioje Panevėžio ligoninėje Varysas įvedė elektrą, įrengė šviesų signalizaciją. 33 metais vykstant Panevėžyje Eucharistiniam kongresui Juozui Barysui kaip elektros inžinieriui buvo patikėta įrengti dekoratyvų katedros apšvietimą. 36 metais Sofija sulaukė apaštališkąjį popiežiaus palaiminimą visai šeimai. Apie 40-uosius jau skaičiau. Mirdama motina paliko 12-metę Danutę, 11-metę Laimutę, 8-metę Antanėlį ir 7-metę Onutę. Dar paskaitysiu, Danutė surinko duomenis, už ką Juozas Barysas buvo nubaustas iš lagerio. Pirmiausia, orderis, numeris 22, įsakymas, 1940 m. Liepos 11 dieną, padaryti asmens kratą bei daiktų kratą, pasielgti pagal kratos rezultatus ir areštuoti. Kratos protokole pažymėta, kad nieko ypatingo nerasta. Kaip kalties įrodymai paimti. Mokytojų sąjungos liudijimas, kvietimai į vyrų katalikų organizuojamą konferenciją, savanorių sąjungos pirmininko pranešimas, du laiškai. Baigęs Vokietijoje Veimare inžinierių akademiją, Panevėžio amatų mokyklos direktoriaus pavaduotojas tapo politiniu kaliniu, numeris 445. Nuo 1940 m. Liepos 12 dienos. Tardymo metu 40 metų Liepos 17 dieną pasitikėdamas teisingumu prisipažino, kad nuo 23 metų yra įsitikinęs ateitininkas, senrumis, dirbęs katalikiškose organizacijose. Nuo 1919 metų Šaulių sąjungos narys, katalikiškose organizacijoje dirbęs kultūrinį darbą, nemanydamas, kad darbas daro žalos liaudies interesams. Už tiesą, sąžiningumą ir atvirumą pagal SSR 58.4 ir 58.11 straipsnius nuteistas 8 metams tremties iki 1948, kaip pavojingas visuomeniai elementas. Tremtyje. Vorkutoje kalinius išmetė ant pliko lauko. Vėliau atgabeno miško medžiagos ir patys kaliniai statėsi savo barakus. Juozas kapojo išalusi gruntą, nešiojo rastus. Barakose gyveno po 100-150 žmonių. Nusilpęs, atidavęs turėtus kailinukus, pateko į ligoninę. Čia personalas pastebėjo, kad Juozas raštingas, moka kalbų, doras. Paskyrė į sąskaitininkų. Vėliau perkėlė į Intos lagerį. Ten vyko šachtų ir miestų statybos, reikėjo inžinieriaus projektuotojo. Tada apgyvendino švaresnėme barake, skyrė daugiau maisto. Juozas gavo leidimą vaikščioti po lagerio teritoriją. Jis stengėsi padėti naujai atvežtiems. Ištraukė ne vieną iš alinančio darbo šachtose. Tremtiniai jį vadino tėveliu. Rengdavo koncertus, Juozas mirdydavo iš namų atsiųstą pjūklą, prie putinų rusiškų dainų skambėdavo ir lietuviškos. 47 metais Juozas grįžo į Lietuvą, tačiau be teisės gyventi Panevėžyje. Įsikūrė Anykščiuose, statė hidroelektrinę, vėliau išvyko gyventi į Kauną. Kadangi žmona buvo mirusi, Panevėžy gyventi negalėjo, vaikus augino močiutė. 1948 m. balandžio 3 dieną Juozas vedė pedagogę Stasę Morkūnaitę. Ištekėjusi už Juozo Bariso po 3 savaičių Stasė su tėvais suimta ir ištremta į Sibirą.
po 7 metų, 1955-aisiais, jis grįžo į Lietuvą. Gyveno su Juozu Kaune. Juozas dirbo Energose projektavimo institute. Kaune gimė ir užaugo dukros Ramunė, Asta ir sūnus Jonas. Dar paskaitysiu vieno bendrai kartu kalėjusio kalinio. Jo gyvenimą Sibirė. Jonas Povilaitis rašo prisiminimus. Juozas Barysas Sibirė. Atėjo 1940 Liepos 11 diena, kai Juozą Barysą net neatsisveikinusi nei su žmona, nei su vaikais, išsivedė ir uždarė į Panevėžio kalėjimą. Vėliau į Kauno 9 fortą. 1940 metų rudenį jį draugė su kitais lietuviais nuvežė į Vorkutą ir išmetė ant pliko lauko. Padarė šiokias tokias palapinės. Vėliau ir toliau atgabeno miško medžiagos ir jie patys rentėsi savo barakus, iškasdavo išaugusioje žemėje 1 metro gylio duobę ir įleisdavo baraką, kad šilčiau būtų ir mažiau medžiagų sunaudotų. Barakose gyveno nuo 100 iki 200 žmonių. Pagal sieną iš abiejų pusės riksojo 2 aukščiai narai, o viduryje buvo smilko metalinė krosnis, vadinama buržuika. Maisto davinystė buvo ašaros. Pradžioje Juozelis su Kirka turėjo kapoti išalusį gruntą, nešioti rastus, vėliau perkėlė į šachtas, kurios buvo 250 metrų gylyje. Anglis sprogdindavo laisvieji, o tremtiniams tekdavo patys sunkiausi darbai. Darbo diena tęsdavosi 10 valandų. Rūbai, jeigu juos dar galima tai pavadinti, tai buvo vatinukai, o kelnės taip nuzulintos, jog vietomis beveik persišvietė. Batai turėjo tik batų vaizdą, tad kojos mirko vandenyje, kurio temperatūra plus 4 laipsniai. Kartą griūtis palaidojo po žemę 15 žmonių. Daug tremtinių išsekė, mirdavo ir juos suvinioja į skudurus, naktį išveždavo už miesto ir įmesdavo griovon. Nusilpo ir Juozas. Atsidūrė prie mirties slenksčio. Išgelbėjo, kaip jis pasakojo, maži kaidinukai, kuriuos išsaugojo, išslapstė skuduruose. Gelbėdamas gyvybę, pasiūlė juos personalui, tiko. Už tai gavo truputį daugiau maisto ir protekciją į ligoninę. Ligoninėje maistas taip pat tikras, bet turėjo dar iš Lietuvos atsiųstų produktų ir palengva jėgo sugrįžo. Lagerio valdžia pastebėjo, kad Juozas raštingas žmogus, moka rusiškai, vokiškai, doras, padarė ją apskaitininkų, vėliau perkėlė į Jintos lagerį, 250 km į pietus nuo Vorkutos. Nes ten vyko šachtų ir miestų statybos, reikėjo inžinieriaus projektuotojo. Tai tiek, gal paskui apie mokytoją Danutę aš dar paskaitysiu. Labai ačiū aktoriui. Tai tęsiant temą apie savanorius, labai noriu pakviesti tikriausiai žinau su Panevėžio istoriku, tai gerbama Ona Tarnauskė. Labą vakarą, gerbėniai. Aš noriu pasidžiaugti šito renginio, bet pirmiausia, nukelti jūs 100 metų atgal. Jo labiau, kad yra proga. 1918 metų lapkričio 23-oji Lietuvos kariuomenės kūrimo pradžia. Kariuomenė, kuri kūrėsi iš savanorių. Taigi aš norėčiau jums ir papasakoti, kaip kūrėsi Lietuvos kariuomenė, kas jie buvo pirmieji savanoriai, kokius vargus jie patyrė ir galbūt tada aiškiau bus, koks tas Juozas Barysas buvo kaip savanoris, būdamas 15 metų vaikis. Dauguma karių savanorių moksleivių buvo būtent tokio paties amžiaus, 14-15 metų. Taigi, Lietuvai atkūrus nepriklausomybę, 1918 metų vasario 16 dieną,
Vienas aktualiausių uždavinių buvo Lietuvos kariuomenės kūrimas. Valstybės sienoms ginti. Atrodė, taip turėjo būti, bet iš tikrųjų buvo visai kitaip. Taigi, pradėto Lietuvos valstybingumo atkūrimo darbe laukia pats sunkiausias išbandymas. 1918 m. lapkričio gruodžio mėnesiais vokiečiams, vokiečių kariuomenei pamažu apleidžiant Lietuvą ir valdžią pamažu perduodant patiems lietuviams į šalį ir Lietuvą ėmė veržti bolševikinės Rusijos ir Lenkijos karinės jėgos. Tuo metu buvo manoma, kad Lietuvoje apginti užteks milicijos viešai tvarkai palaikyti ir jokios kariuomenės nereikės. Patvirtinta pirmoji Lietuvos vyriausybė vadovaujama Augustino Valdemaro 1918 m. lapkričio 11 dieną išleido atsišaukimą į Lietuvos visuomenę. Pavadinimus Lietuvos piliečiai. Jame ragina steigti savus valdžios organus iš stiprių ir patikimų vyrų, organizuoti miliciją viešai tvarkai palaikyti. Ministras pirmininkas gerokai visus nustebino pareiškius, kad neplanuojame kurti Lietuvos kariuomenės, nes esą Lietuvos nieks nesiruošė kurti, jis su nieko nesiruošė kariauti, užteks mums ir milicijos viešai tvarkai palaikyti. Tačiau patriotiškai nusiteikusi jaunuomenė ir lietuviai karininkai, dauguma jų buvo ką tik tai grįžę iš Rusijos ar iš vokiečių nelaisvės, laukė, kada vyriausybė pašauks stoti su ginklu, nes suprato, kad koks pavojus kyla iš bolševikinės Rusijos, bei slapta prieš Lietuvą, Vilniuje ir jos apylinkėse telkiančių savo jėgas Lenkų. Bet to krašte priešikavo vokiečių kareiviai. Visos šitos vaizdus jūs galite pamatyti Lietuvos televizijos seriale apie savanorių kovas. Pirmadieniais nuo 9:30, jeigu žiūrit, arba dar žiūrėsit, tai 12 serijų yra sukurta. Taigi reikėjo nedelsiant kurti Lietuvos kariuomenę. Ministras pirmininkas Augustinas Valdemaras lapkričio 21 dieną sušaukė karininkų pasitarimą, kuriame vis dėlto buvo nutarta organizuoti reguliarią Lietuvos kariuomenę. Pagaliau Augustinas Valdemaras suprato, be kariuomenės Lietuvai pražūtis. Ir po kelių dienų, tai yra 18 metų lapkričio 23 dieną, išleistas pirmasis įsakymas kurti Lietuvos kariuomenę. Dabar ši data, kas net minima kaip Lietuvos kariuomenės įkūrimo diena. O situacija buvo iš tikrųjų labai sudėtinga. Dėl lėšų, ginklų ir aprangos stokos kariuomenės kuriamasis darbas vyko labai lėtai. Iš rytų link Vilniaus artinosi bolševikinė Rusijos kariuomenė. Negana to, gruodžio viduryje iš Vilniaus pradėjo trauktis vokiečių kariuomenė. Pati Lietuva karinių pajėgų, kurios galėtų ginti Vilnių, neturėjo. Tokiomis aplinkybėmis laikinosios vyriausybės vadovas Augustinas Valdemaras ir finansų ministras Martinas Vyčas gruodžio 20 dieną išvyko į Berlyną, tikėdamiesi gauti paskolos Lietuvai. Kitą dieną prašyti Vokietijos karinės pagalbos į Berlyną išvyko ir valstybės tarybos prezidiumo pirmininkas Antanas Smetona. Taigi šalis liko be valdžios. Mieste kilo didžiulė panika, kažkas paskleidė gandą, neva Lietuvos vyriausybė bėga į vakarus. Kilo iš tikrųjų dideli neramumai, pati vyriausybė gruodžio 26 dieną net atsistatydino. Po 3 dienų gruodžio 26 dieną suformuota nauja Mykolas Sleževičius vadovaujama vyriausybė, kurios dėka ir buvo suformuota Lietuvos kariuomenė. Lietuva buvo suskirsta į 9 sritis, kurioms paskirti kariniai viršininkai. Vėliau buvo įvesta griežta tvarka ir Lietuvos krašto apsauga buvo pakviesti pirmieji savanoriai.
Taigi gruodžio 29 dieną Lietuva išgirdo atsišaukimo į Lietuvos piliečius patriotinius žodžius. Dėl laiko stokos aš jų neskaitysiu, tik tai perskaitysiu galbūt tik vieną eilutę. Vyrai, ne kartą Lietuvos priešai norėjo uždėti ant mūsų amžiną nepakeliamą jungą, bet mūsų tėvynė nenugalėta. Ji gyva, šiandien visi išvydome laisvės rytojų švintant, Lietuvos nepriklausomybė neša visiems laisvę ir laimę, tad ginkime nepriklausomą Lietuvos valstybę, vienybėje, kaip broliai pasidavė vieni kitiems rankas, eikime drąsiai į kovą, kaip vienas ir stokime ginti, stokime už tėvynę, Lietuva pavojuje ir taip toliau. Taigi 19 metų sausio 5 dieną yra suskaičiuota, kad savanoriais buvo užsirašę tik tai 3000 vyrų ir moterų. Tuo metu tik šitas atsišaukimas veikia, jokie pažadai, kad savanoriai kariai gaus žemės nuo 8 iki 20 hektarų, kad savanorių vaikai gaus nemokamą mokslą ir panašiai, kas buvo pasakyta tik daug vėliau. Nes pirmieji savanorių pulkeliai buvo labai menki. O 19 metų jau viduryje, kada buvo tikrai suformuota jau Lietuvos kariuomenė, ją stojo 15 tūkstančių vyrų, jų tarpo buvo 600 moterų ir tada ne vieną iš tikrųjų karį savanorių suviliojo Lietuvos valstybės pažadai, kad tie, kurie gins tėvynę, gaus nemokamai žemės, o lietuviai kaime buvo dauguma be žemė ir maža žemė, taigi išsipildo jų didžioji svajonė. Ir štai tada kaimo jaunas žmogus, gavęs žemę iš valdžios, stoja ginti Lietuvą, stoja ginti valdžią, nes tai pat įgavo brangiausią turtą, pati brangiausia žemė, dėl kurio galima aukoti ir gyvybę. Tai yra žemė. Taigi, greta tvirtų suaugusių vyrų, kaip minėjau, atvyko ir net 14-15 metų paaugliai arba net pagyvenę vyrai. Kaip Antanas Miškinis poetas sakė, žagres palikė vyrai, karan išėjo vyrai. Sausio 15 dieną buvo paskelbta iš Rusijos grįžusių karininkų, karo valdininkų ir puskarininkų mobilizacija. Ją trukdė ir tai, kad 19 metų sausio mėnesį bolševikinė Rusijos kariuomenė jau buvo užėmusi didesnį Lietuvos teritorijos dalį. Įsivaizduoju situaciją. Taigi, pirmaisiais Lietuvos kariuomenės kūrimosi mėnesiais ginklais, apranga ir net patalynė teko rūpintis patiems savanoriams. Pasitaikė du atveju, kad ginklų iš besitraukiančių vokiečių kareivių gaudavo mainais už maisto produktus, dažniausiai lašinius. 19 metų vasarą lietuvių ir vokiečių kariuomenė vadovybė susitarė, kad iš vokiečių dar bus perkami ne tik šautuvai, bet ir kulkosvaidžiai ir net patrankos. Dauguma savanorių vilkėjo iš namų atsineštą apranga ir avalynę. Ne visi savanoriai turėjo net batus, kai kurie vėjo naginės, klumpės. Pirmomis dienomis kareiviai nuo civilių gyventojų skyrėsi tik tautinius spalvų trikantis ženklas prisiūtas ant rankovės. Vėliau buvo išdalinti pirmieji kariškos aprangos atributai, tai yra kepurės ir vokiečių diržai su užrašu ant sakties. Dievas su mumis, vokiškai, God mit uns. Nuo 19 metų vasaros kariuomenė buvo pradėta aprūpinti iš Vokietijos, Amerikos ir kitų šalių pirktomis karinėmis uniformomis, batais ir koprinėmis. 19 metų sausio 25 dieną buvo įsteigta karo mokykla. Pirmaisiais naujokais tapo gimusieji 1897-1998 metais. Kovo 1 dieną buvo suformuota pirmoji aviacijos kuopa, kurioje buvo 8 vokiški lėktuvai. Netrukus pradėjo veikti ir aviacijos mokykla, kariuomenės daliniai telkėsi Alytuje, Kėdainiuose,
Tauragėje, Marijampolėje, Raseiniuose, Gardine, Šiauliuose, Ukmergėje. Taigi kariuomenės kūrimasis vyko gana lietai ir nepaisant sunkumų, pagrindinis išbandymas dar laukia jų ateityje. Tik pradėjus organizuoti kariuomenę, gerai dar neapmokyta kariuomenė, savo norį turės stoti į žudbutinę kovą dėl Lietuvos laisvės, tai yra pirmiausia kovo su bolševikais. 19 metų vasario mėnesį netoliai visai Kėdainių, Taučino kaimo, žūsta pirmasis karys savanoris Povilas Lukšys, o vasario mėnesį Alytuje ant tilto žuvo pirmasis Lietuvos kariuomenės karininkas Antanas Juozapavičius. Taigi kalbėti galima būtų daug ir yra ką pakalbėti tie, kurie norite daugiau sužinoti apie Antaną Juozapavičių, pirmą lietuvių karį savanorį Povilą Lukšį. Galite įsigyti mano knygą, kurioje šitų karių biografijos yra surašytos. Aš turiu keletą knygelių atsinešęs, jeigu kam jis įdomu, galėsite įsigyti. Taigi aš jūs nukeliu į 100 metų atgal, kad suprastumėt, kokiamis aplinkybėmis visa tai vyko. Ir kaip minėjau, Juozas Barysas, jam buvo 15 metų. Tai jaunas, patriotiškai nusiteikęs jaunuolis. Tokių buvo Lietuvoje ne taip jau daug, bet jų dėka. Ir dar reikia paminėti, kad ne vien tik tai savanoriai gynė mums Lietuvos laisvę, nepamirškite, kad pasitraukiant į vokiečių kariuomenę su savo ginklais atbaidė bolševikų puolimus ir patys bolševikai išgirdę tuos vokiškų ginklų gaudesius suprato, matyt lietuviai gana kieti, jeigu turi tokius ginklus, bet jie tų vokiškų ginklų nematė, jie tik tai gaudėsi girdėjo. Taigi Lietuva 19-20 metais apgynė nepriklausomybę. Tai mes kalbam, yra kariuomenės veiksmai, bet kur kas pavojingesnis dalykas buvo, kuris vyko žmonių sąmonėje. Ne vienam lietuviui reikėjo atlaikyti lenkų siūlomas sąlygas. Kas ta Lietuva? Jinai viena neatsilaikys. Kurkime bendrą lietuvių lenkų valstybę, kurkime Žečpospolitą. Ir dvarininkiškai arba lenkiškai nusiteikęs ne vienas mūsų tautietis parsidavė. Šitos dalykus irgi reikia labai atidžiai sekti, ir kad ir filmą šitą pastebėsit ne vienam, bet yra ir kita pusė, kad patriotiškai nusiteikė netgi kai kurie lenkai, žydai, totoriai, stojo Lietuvos savanorių gretas ir gynė Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Bet tai irgi istorijoje kol kas dėja mažai rašoma. O reikėtų pasakyti, kad Lietuvos laisvė gynė ir tautinių mažumų atstovai. Ačiū už dėmesį. Ne ką menkiau svarbesnė asmenė, tai šios knygos redaktorė Nijolė Bužytė. Aš sveikinu visus panevėžiečius čia susirinkusius, aš čia atsigriožiu iš Vilniaus, iš Lietuvos sostinės kol kas. Čia ir vėliau, sakau, Markas gali istorijos vingės atsitikti. Ir labai džiaugiuosi, kad jūsų čia tiek daug. Ir kad Panevėžys, kaip sakoma, dar laiko markę, kad į tokius intelektualų, nes čia vis tiek reikia intelektualų, į tokius intelektualus buvimus ateina tiek daug žmonių. Laikykitės ir toliau. O dėl knygos apie Barysų šeimą, kur, nu ką, kokia šitą redaktorė, viską padarė Liubel Staselė. Čia aš tik perskaičiau ją ir gal ten, nežinau, gal keli žodžius pataisiau, ten vietom sukeičiau sakinius gal. Ir tai buvo visas mano darbas ir skaičiau su malonumu, kadangi tai buvo apie pažįstamus žmonės. Tuo labiau, kad Panevėžyje aš gyvenau Respublikos gatvėj, tik tai dabar 43 buvo mūsų namas,
nugriautas tarybų valdžios sėkmingai, o jo buvo kitoj pusėje gatvės ir truputį žemiau. Tai va. Mano tėvelis visada sakydavo, kad laimingiausias, įsidėmėkit, sakydavo mums trim savo dukroms, įsidėmėkite, kad pats laimingiausias jūsų gyvenimo tarpsnis, tai yra mokslas gimnazijoje. Ir iš tikrųjų, kai aš atsigrėžiu iš savo amžiaus aukštumų į savo gyvenimą, tai iš tikrųjų laimingiausi gyvenimo tarpsniai, tai yra gimnazija ir universitetas. Nu, pirmiausia, ta gimnazija, kuri dabar vadinasi Žemkalnio gimnazija, tada vadinasi tiesiog mergaičių gimnazija, bent jau jai mes pradėjom mokytis, buvo iš tikrųjų pavyzdinė įstaiga. Jau nekalbant apie tai, kad ji buvo labai gražiam pastate. Ir tam mes supratom ir jautėm ir gerbėm savo gimnaziją. Nors atėjom ją po karo, kai dar Anglis Rusijai buvo, kur dabar yra įremta kabinė, ir jie atrodė toli gražu, ne taip gražiai kaip dabar, bet ji vis tiek buvo savo formomis architektūrinėmis, buvo labai graži. Mes žinome, buvo taip pat gražios. Mūsų buvo 32, paskui 42 mergaitės vienoje klasėje. Mūsų buvo po reformos net 6 rodos klasės, pagrindinė A, B, C, D ir rodos E, jeigu neklysiu. Bet mes visos buvom gražus savo kuklumu, savo uniformom, kur, pavyzdžiui, mano uniforma buvo pasiūta iš 3 dalių. Sijonas buvo mano vėliausias sesers uniformos išlikęs. Viršutinė suknelės dalis buvo gauta iš kažko dovanų. Alkūnės buvo gražiai užlopytos, tai tokiais keturkampiais. Paskui labai madinga pasidarė amerikonai atvažiavusi užlopytom alkūnėm turtingai. Mes nežinojome tada, kad kartu nors ateis mada. Ir šita mano prikyštė, žiūrstas, tais vadinamas, buvo viršutiniai sparnai, buvo iš šilko gabalėlių, kurį mamytė atkirpo nuo savo suknelės, o plisuota apačia irgi nuo Danutės uniformos. Tai visiškai nesvarbu, aš atrodėjau labai gražiai, neblogiau negu Liuda arba mokytojos dukra Virginija. Ir svarbiausia, kaip buvo apmegsti kalnieriukai, kuo platesniais mezginiais. Kalnieriukai ir rankogaliai buvo krakmolinti, jie buvo puošnus, galti, visas atrodėm gražios. Neleisdavo mums mokytojai išsidirbinėti ir vieną kartą aš išdrįsau ateiti į mokyklą, susiradau tą mamytės papuošalų nuo dirželio tokia, blizgančią sagę įsisegiau į plaukus. Ir mokytoja Maidytė, kuri buvo dėstė prancūzų kalbą, įpriejo prie manęs ir jausi man pasakė, tu jau eik iš klasės ir išsiimk šitą sagę iš plaukų. Tai buvo pamoka visam gyvenimui, daugiau dienos metu jokių sagių blizgančių plaukus nesekdavo. Ir mūsų mokytojai, šunybių mes krėsdavo mokytojai, mes labai palyginus, kaip palyginus, kaip krėsdė dabar, tai mes buvom angelai. Nu, didžiausia šunybės krėsdavo mokytojai Morkūnui, chemikui, kuris buvo tikras mokslininko tipas, jis tikrai ne mokytojo tipas. Tai mes ten visokius posuolai išlyzdavom, vaizduodom, kad mūsų nėra. Ir aš esu pavogus jam iš kišenės nestančių klasėje mokinių sąrašą. Jis pasako, gale pamokos, kur tas sąrašas, griebė iš kišenio, nėra. Ir mes visą klasę karščiausiai rūdinėjom, kad jokio sąrašo tikrai nebuvo. Nors Liuda, kaip klasės seniūnė, buvo priversta
pasakė, Kalinauskaitė, surašyk, ko nėra klasėje, jis surašė. Ir jis įsikišo į kišenę. O aš pirmam suolė sėdėjau, priejau kažko klausti, ten koks reagentas. Ir patiliukais, jis nusisukęs kažką aiškina, aš iš kišenės ištraukiau tą sąrą. O paskui mes yra nebėlis išėjo pasimetęs, nesupratęs jis tą sąrašą, gal kitoj klasėj darė. Arba viena pasiprašydavo išleidžiamą į tualetą, tai pro jos kojas dar praropuodavo kokias trys. Bet tai buvo pats pačios didžiausias šunybės. Tokių daugiau šunybių mes tokių nekrėsdavom. Žinoma, mus apšaukdavo mokytoja Gabrėninė ir visada prikišdavo, jeigu pamatydavo, kad tu aukšto ryte vakarą eisiu kvalinim gatve, o šiandien tu neparuošiai pamokos. Ir tai šita, bet mes taip nutilėdavo, mano dienoraštį net įrašyta, kaip ta mokytoja negailestingai galų galia, koks jos veikalas, tos lygas asmeniniai ten jausmai ar ten ką, čia tik dienoraštis tuoja. Bijodavom ten mokytojo Lakiūno mirtinai, tylėdavom ir labai atidžiai klausydavom. Ir mūsų klasėje muziką dėstė Danutė Barisaitė. Kai aš ją prisimenu, arba aš ją pamatydavau, aš visada prisimindavau Salomėjos Nėries eilėraštį. Akim žydriųjų ežerų eidama linelių rauti. Ji turėjo nuostabias akis, didžiulės, žydras, atviras. Ir aš labai ilgą laiką galvojau, kad Barisaitė yra vienuoliaus įslėpus. Jos elgesys buvo toks kuklus, toks santūrus, kad aš galvojau, tikriausiai vienuolė, bet jinai slepiasi. Ir jos, jei nekrėsdom, tikrai jokių buvo. Jokių. O kad ji mums davė muzikos pradmenys ir kad jinai mums, taip sako, supažindino su pradine muzikos teorija, kuri mums visoms paskui pravertė labai gyvenime, ypatingai tos, kurios ne humanitarinių kelių ir ne tik humanitarinių, gal ir visiems. Mūsų klasės mergaitės išskirs mane labai gražiai dainuodavo. Ir dabar labai gražiai dainuoja, ir va čia sėdi labai gražiai dainuojančiai. Ir manau, kad tai yra taip pat mokytojos nuopelnas. Ji išmokė skaityti natas. Ir kai aš nuėjau į Panevėžio teatro studiją pas kompozitorių Belazarą, aš buvau daug pranešesnė, nes aš žinojau natas ir galėjau, kad jis varšindama, bet kažką padainuoti iš natų. Tai va, įdavė tokią ir ne tik mokytojas veikia mokinį, ne tik savo žiniomis. Jis veikia savo visą natūrą, savo inteligenciją, savo kažkokią galų galę intelektualinių laukų. Ir mokytoja Danutė jums veikdavo būtent tas. Tokio mergaitiško santūrumo, tokio kuklumo, tokio doros. Kažkoks kaip doros šviesulys jinai buvo. Apskritai mokykloje tada vyravo būtent tokia situacija ir tokia, kad mūsų mokytojai dar buvo smetoniniai, kaip mes vadinom. Jie buvo dar nesugadinti. Ir nelaužė iš mūsų kokio nors super sovietinių veiksmų. Nors tiesa, aš turėjau tokį nusikaltimą, buvau padarius, nežinau, kas man įbruko ir kas man liepė skaityti eilėraštį apie tarybinę armiją teatre prieš uždangą, viso miesto minėjime. Ir dar ko, ir dar kieno Aleksio Kurgino. Paskui, kai aš sužinojau, kas jis yra, tai net dabar jau ir darosi mano.
Bet net mūsų direktorė vėliau būsė, didžiulienė Seratino, Lenino kurjerė ir ta daugiau buvo panaši į kilmingų mergaičių instituto auklėtojai, negu kad nors Lenina mylėjo karštai, bet ji irgi taip pat labai žiūrėjo mūsų, taip sakant, elgesio. Tai va, tai Danutė, paskui jo seserį Laimutę, aš dar susigyvenimas dar mūsų suvedė panevežėčių klube Vilniuje. Ir kol jos pajėgė, jos dalyvaudavo renginiuose ir ne vieną kartą ir visada maloniai atsakydavo. Paskui jau, kai nusilpo, tai nebegalėjo lankyti, jau ir amžius nebeleido ir blogai jau vaikščiodavo. Bet žodžiu, ji buvo man liko tokia, iš tikrųjų, kaip tokia iš Salomėjos Nėries poezijos, ta gerąja prasme. O su dar viena šeimos nare, su Onute Borisaite, aš susipažinau netiesiogiai, o per mano draugą, bičiulį, scenos artistą, tegul ir su veiklinės, bet iš tikrųjų didelį artistą ir didelį mokslininką, Vytautą Vitkauską. Vytautas Vitkauskas yra didžiojo lietuvių kalbos žodyno autorius, jis žinoma ne vienas, su kolektyvu, bet jis vadovavo ir visą gyvenimą jis atidavė tam didžiajam lietuvių kalbos žodynui. O man teko laimė profsąjungų rūmų teatre vaidinti Sruogos pjesę Milžino paunksnė. Kas žinot ar girdėjot, Sruogos pjesė yra apie Vytautą Didįjį, teisingiau pasakęs apie jo mirtį. Ir jo gailą, Lietuvos išdaviką, Vytauto pusbrolį vaidino Vytautas Vitkauskas. Ir pjesė yra parašyta taip, kad jo gaila kankina sąžinę kaip tėvynės išdaviką. Aš noriu tik trumpai pasakyti, kad šitokio pasisekimo turbūt neturėjo apskritai nei vienas niekada saviveiklinis teatras, jeigu mus saugojo milicija. Būdavo tiek perpildytos salės, kad aš negalėjau gauti tokiems labai žinomiams Aleksaitei ir Petukauskui, teatrologams, teatro kritikams, vietų salėj. Jie pasakė, nu negali būti, mums duoda į premjeras akademinis teatras, o tu negali mums gauti vietų. Sakau, bet mes ne akademinius, mes vietų neturim. Salė tūkstančio vietų. Bet mūsų saugojo milicija ne dėl to, kad, taip sakant, ten buvo įžiūrėta nacionalizmo apraiškos tam spektakliu, nes paskutiniam veiksme yra Vytauto karstas, ant kurio buvo Vyčio kryžis padarytas ir išviestas. Tai va, tai staiga suserga Vitkauskas, nedidelio ūgio, garbanotas, kresnas žmogelis. Susirga baisė liga, jis susirga kasos nekrozė. Medikai neleis man pameluoti, iš 100 sergančių lieka gyvi tik 3. Ir jis su tą kasos nekrozę atvežė į Vilniaus klinikas universitetinės ir jis patenka į Onos Borisaitės rankas. Ir šitą pats Vitkauskas pasakoja man tokį atsitikimą. Palatos durys atidarytos, jis guli palatoje, prie durų, už durų kalbasi dvi medicinos seserys. Viena klausia, ar jau Vitkauskas numirė? Kita sako, ne. Nenumirė, tu žinai, prie jo Borisaitė būdi, negiliai žmogui numirti.
Ir Borisaitė neleido jam numirti. Jinai jį išgelbėjo į dieną naktį prie jo budėjo. Ir turbūt ne vieną Vitkauską išgelbėjo. Žinoma, prisidėjo ir tai, kai svaidino jo gailą, nes teatre, nes, atsiprašau, ligoniai pasklydo gandas, jo gailą atvežė, kai jisai buvo ne pavardė. Nu, kas kalbininkų žino, o jo gailą žino. Ir aš žinau, kai ne vieną taip ištraukė iš mirties namų. Ir po baigėsi jį atleido. Nes jinai kitų gydytojų, kiti gydytojai jos fone atrodė blogai. Ir ją atleido iš darbo. Šitą aš tikrai žinau. Nes šitą man taip pat pasakojo Vitkauskas. Tai buvo gydytojai iš dievo rankos, gydytojai iš pašaukimo. Visi tie Borisai, visas jų klanas, aš nepažįstu jaunosios kartos, bet tas klanas, su kuriuo teko susidurti, tai buvo tikri žmonės. Dabar tokių žmonių nėra, tikri žmonės. O užtat įkliuvo Juozas Borisas pasakęs, kad aš buvau šaulys ir ateitininkų lado. Nu, ko dabar pasakytų, nu, kas įtempi už liežuvių, kas būtų negavęs tos katorgos galbūt vienerius metus gavo. Bet jis atvira širdis pasakė, nu ką jis čia blogo padarė. Jis tik gerą padarė. O kad išėjo tokia knyga, žinoma, jį turi išėti daug anksčiau. Jį turi išėti prieš 50 metų, ko buvo negalima. Jį turi išėti prieš 25 metus, kai dar kažkas tokias knygas skaitė. Ir kai dar apskritai skaitė. Bet vis tiek labai gerai, kad jį išėjo. Jį išėjo, galbūt kas nors paskaitys ne tik iš mūsų žilogalio, bet gal atsitiktinai paskaitys kas nors iš jaunesnių. Ir gal ko nors pasimokys. O jeigu nepaskaitys, tai kada nors, kokie nors archeologai, istorikai, radę tą knygą, sakysiu, o čia gyveno tokia keista lietuvių gentis, kuri kažkaip aukojasi kitiems. Labai keistai elgėsi, bet reikėtų juos panagrinėti. Ir tai bus tikrai vis dėlto didysis knygos privalumas. Todėl aš tikrai dėkoju savo klasės draugei seniūnei, Liudvikai ir Staselinį Kaliūnienį už tai, kad jūs ryžosi ir taip pat dėkoju visai Knizikevičių šeimai, visai familijai, kadangi, kaip aš supratau, jų lėšomis tą knygą išėjo. Ačiū Jums. Labai ačiū. Labai noriu dabar pakviesti svečią su bibliotekos bičiulę, kitą Nagogę, Tanutę Krišvinę. Labas vakaras, gerbiami susirinkę ir kaip jau visada sakau, į mūsų turbūt miesto gražiausią vietą, kurioje čia stovėti teko ne kartą, teko vesti ne vieną renginį, pristatyti knygas ir su šito renginio vedėja mes aptarėm, kad vėl pristatysime greitų laikų vieną labai įdomią knygą, praktiškai dvi knygas, Vandos Mikoliūnienės, docentės, vilnietės, bet tai bus galbūt jau kitais metais, 17 metais. Dabar, kodėlgi aš čia esu pakviesta, atrodo prie aktorių, prie istorikų, prie tų žmonių, kurie turėjo labai gražius susitikimus, gražius atsiminimus apie Borisų šeimą. Kadangi mes su gerbiamo Liudvika turėjome susitikimą neformaliojo suaugusių švietimo koordinacinėje grupėje ir kada Liudvika man įteikė šitą mielą knygelę ir pakvietė į renginį ir aš pagalvoju, ką aš galėčiau pasakyti, kad būtų įdomu klausytojams. O šiandieną, kaip mūsų gerbiama viešnia
ponė Nijolė pasakė, tikrai daug susirinko žmonių. Ir labai džiugu, kad į šitą salę renkasi kiekvieną renginį tiek daug žmonių. Taigi man kilo mintis, ir aš dabar gerbiamai Nijolį, tai tarsi atsakymas gerbiamai Nijolį Baužytei, kad šita knyga yra išleista pačiu laiku. Ir kodėl? Todėl, kad kai man Liudvika įteikė knygą, aš kažkaip pervarčiau ir pagalvoju. Labai įdomu, kaipgi sureaguotų mokyklos mokiniai, kadangi aš dirbu su kurčiais mokiniais. Ir tai man buvo labai įdomu, kokiegi būtų nuomonė vaikų ir kaip vaikai suprastų, nes tai šita knyga, tai yra iš tiesų, kaip Nijolė sakė, daugiau elektoratas, tai yra vyresnė karta. Taigi, aš dar turiu individualius užsiėmimus su vaikais ir pavartėm, pabandėm skaityti. Skaityti kartu, vartyti kartu ir aš pradėjau vaikus pratinti, kad iš tikrųjų vaikai turi žinoti, kad yra ne tik tai enciklopedijos, ne tik tai knygos, tos, kurios yra humoro forma parašytos, anekdotai, nes vaikams tai yra žymiai, turbūt įdomiau, yra žymiai lengviau. Kad yra ir kitokios knygos, kurias skaitė mūsų seneliai, proseneliai, gyveno tą dvasę. Taigi, ką galiu pasakyti, iš tikrųjų vaikai susidomėjo. Ir tokia knyga, aš manau, turėtų būti kiekvienoj bibliotekoj. Tai nežinau dabar, kaip čia jūs tą knygą parduosite ją, ar kaip, bet turėtų įsigyti, aš manau, visos miesto mokyklos. Ir mes mokinius privalome mokinti, privalome aiškinti. Ir vaikai turi žinoti, kad tokia knyga tai yra mūsų tėvų, senelių, prosenelių šaknis. O jeigu mes neturim šaknų, mes nežinom savo istorijos. Dabar aš norėsiu pasidalinti keletą minčių, kasgi tuos mūsų mokinius kurčiuosius sudomino. Jų žodynas nėra platus ir kada mes skaitėme, jiems iškilo labai daug, na, tokių neaiškių žodžių. Mes juos turėjome išsinagrinėti gestų kalba. Ir kada išsinagrinėjome gestų kalbą, jie įvertino pirmiausia tai tokį sakinį, kad yra šitoje knygoje pats svarbiausias dalykas, tai yra mokslo ir žinių siekimas. O ką tai reiškia jaunam žmogui? Tai aš manau, kad yra didžiulė paskirtis, kad ir tuo metu žmonės vertino ir pirmiausia siekė mokslo ir žinių. Ir čia, kadangi mes buvom pasiskirstę grupelėmis, vieni skaitė vienus atsiminimus, kitus, aš visą knygą perskaičiau, po to mes diskutavome. Ir visų beveik buvo pagrindinė mintis, kad tai yra būtina. Toliau, antras dalykas, ką išskyrėme, tai naudingumas visuomeniai. Vaikus mes turime pratinti būti ne patogiais sau, bet pirmiausia atsakingais ir naudingais visuomeniai. Toliau, trečias dalykas, rūpestingumas šeimai. Ir aišku, ketvirtas, kas buvo įskirta, tai meilė tėvynei. Nes šiuo metu tikrai yra be galo didžiuliai vaikų poreikiai. Yra užimtumas didžiulis, bet aš manau, kad niekada nebus per daug, kada vaikus mes mokinsime mylėti tėvynę. Galbūt ir tos emigracijos bus mažiau. Taigi mes taip pat grįžom prie to, kad išvažiuoja daug vaikų, išvažiuoja ir daug kurčiųjų, jaunimo. Ir jeigu jie turėtų tas gilias šaknis, kaip va būtent šitoje šeimoje aprašyta, juk jie neturėjo tiek daug, jie neturėjo gražių drabužių, neturėjo skanių valgių. Taip, bet jie turėjo meilę tėviniai.
Toliau, kitas dalykas, tokia kitas rytis, kas man išryškėjo, tai kad vaikai pastebėjo, kad labai daug buvo vartojama malonybinių žodžių. Ir dabar pastebiu, ir ypatingai šitą savaitę, nežinau, galbūt atsitiktinumas, galbūt, kad šita veikia mėnulio pilnatis ir tas didelis mėnulis, bet vaikai vienas kitam ir ypatingai mokyklos taryba, dvi mergaitės ir vienas berniukas yra išrinkti mokyklos taryba, atkreipėm dėmesį, kad jie pradėjo mokinti kitus vaikus kalbėti malonybiniais žodžiais. Nes iš šitos knygos mes išskyrėme. Daug kartų paminėta tėveliai, seneliai ir pačios Barysų šeimos vaikų vardai. Juozelis, Danutėlė, Motinėlė, Motinužė. Šitie gražų žodžiai. Ir aš dabar girdžiu, pertraukų metu vaikštinėdama, vienas kitą vadina tokiais malonybiniais žodžiais. Tai aš manau, kad čia irgi galėjo prisidėti tai, kad šitoje knygoje yra labai labai gražių žodžių. Toliau, trečias dalykas, ką išskyrėme, tai labai sudomino ir kur galima, jeigu ir kiti, aš manau, kad čia ir pedagogų yra daugiau, kuo galima patraukti vaikus, kad va būtent tokio turinio knyga jau jaunąją kartą sudomintų. Tai mūsų vaikus patraukė muzikos instrumentai, nes jiems iš tikrųjų atsiverė didžiulė erdvė. Kasgi tai yra pjūklas, kaip jo galima groti, kas tai per instrumentas? Gerai, vaikai, keliaujame į biblioteką. Keliaujame į biblioteką, ieškome pjūklo, kaip įmanoma, kaip tai galima nesusipjauti rankų ir taip toliau. Tai ištisa pamoka. Toliau, kas tai yra citra? Instrumentas. Vėl jie ieško ir vėl mes darome grupėmis šitą darbą. Toliau, buvo, jie nesuprato to posakio, buvo toks posakis, geras muzikantas ir anšluotos pagroja. Kaip tai galima pagroti anšluotos? Vėl mes įsiaiškinom, tai jie žino iš pasakų, kad gali ragana joti anšluotos, o čia groti. Pirmą kartą išgirdom šitą. Ir aš iš tikrųjų išgirdau tą posakį, kad pirmą kartą galima groti pritaikytą muzikantui. Tai vėl mums irgi daug juoko buvo ir visa kita. Toliau, be galo jiems buvo įdomus tie atsiminimai. Ir mes kada susirinkdomų grupelėse, nes jiems buvo nuota užduotis vienai grupeliai, paskaityti vieną, kitai grupeliai, kitą trečią. Ir aišku, tie atsiminimai, kada jie pasakojo, automatiškai žodynas vaikų plėtėsi. Ir kada mes susitikdavom ir jie pasakodavo, aišku, ten tų prisiminimų kartojimus buvo. Bet aš vaikam ir sakau, kartojimas tai yra mokslo motina. Ir kuo daugiau kartojasi, tuo ir žmonės prisimena, ir jūs geriau įsiminė. Toliau labai jiems patiko įdomus slapyvardžiai. Čia buvo paminėti piktabalis, tai yra pieva. Ir sudurtiniai žodžiai. Lietuvių kalbos mokytojai vėl bus toliau darbo. Tai mes tik tai, kai sako, tik užsivedėm. Toliau amata, upelis, juodimas, tai yra ganikla, trakelis, lietenelis, vilkadovė. Ir mes toliau individualių užsienimų metu tęsime, bandėme sudarinėti sudrutinius žodžius. Taip pat jų atmintis labėja, kada vaikas jau nepaprasta, bet sudrutinius žodį įsimena. Toliau, dar vienas dalykas, kadangi grupėmis kada susitikome, mes sužinojome, kad Juozo Baryso draugai buvo. Pirmiausia, turintis daug užsispyrimo, didžius siekius, aukštus idealus, o jis pats daug rizikavo ir ypatingai pirkdamas sklypą. Tai vaikam taip pat aš rodžiu kaip pavyzdį, kad jeigu jūs turėsite užsispyrimo, turėsite savo siekį, turėsite aukštą idealą, jūs gyvenime irgi taip pat daug galite pasiekti, kaip ir šita šeima. Tai vėl jie tarsi toks startas ir noras siekti daugiau mokslo ir sužinoti. Toliau aš radau tokių irgi sąsajų, kadangi mano močiutės brolis kunigas Alfonsas Lipniūnas. Ir mes su vaikais jau esame apie tai kalbėję. Ir jie pasakė, sako direktorė, o taigi čia labai panašu į Alfonsą Lipniūną. Sakau, taip vaikai, labai daug panašumo mes radom. Toliau, labai vaikams patiko ir tokio net juoko sukėlė jiems, kadangi tikrai knyga labai malonu skaityti, nes jinai nenuobodi. Yra ir tokių, sakykime, pamąstymų ir vaikams tinkamų, kaip gaudė laukinius ančiukus, kaip gaudė bites,
ką darė toliau, kodėl taip reikėjo daryti. Tai ir vaikai iš karto, ai, man čia labai patiko būtent ta vieta. O kitas sako, o mano šita vieta, kaip tas bites ten surinko. Toliau, burtai. Irgi labai įdomu, kur galima jaunimą sudominti. Vesdavo ošką aplink beržą tris kartus ir prašydavo, kad pasmigtų, nes tiems piemenėlėms atsibosdavo ganyti ir norėdavo. Taigi tas taip pat sukėlė juoką ir sako, o tai iš tikrųjų toks burtas padeda, jeigu mes kažko nenorim daryti, jeigu mes atvestumėm tą, tai sakau, pirmiausia, aišku, reikia gauti tą ošką ir čia, sakau, gal nesuveiktų tas dalykas. Tai va, irgi toks kažkoks pajuokavimas mums buvo. Na ir toliau, dar su viena grupė, man teko padirbėti apie patarles tokius posakius, tai irgi vaikų išskirta. Tai aš jį net irgi pasižymėjau. Tai, kas žmogų puošia, ar batai, ar jo darbai, kuo aš beapsiaučiau, kuo aš beapsivilkčiau, vis tiek būčiau tas pats. Tai ir vaikams sakiau, kiek jūs besipuoštumėt, kiek jūs ir mergaitės mėgsta ir pasidažyti ir visą kitą, bet jūs vis vien tas būsit, jeigu jūs būsit blogas mokinys, ar tas rūbas būtų gražus, vis vien jūs nepakilsit aukščiau. Tai irgi vaikams buvo apie ką tai pamastyti. Ir dabar pabaigai, kad aš neužimčiau laiko, tai dar tokia paskutinė sentencija, kuriai pritarėm ir kurią mes įsirašėm, nes tai yra, sakyčiau, moto šitos visos knygos. Tai kaip suprasti šitą visą gyvenimą? Labai lengva, iš to vieno praktiškai, iš kelių sakinių. Tai visko būta, visai gyventa, eita, važiuota, plaukta, skrysta, džiaugtasi, šipsotasi, grota, dainuota, verkta. Būta šviesių dienų, bet buvo ir tokių, kad rodos saulė užtemo. Jis kančią prisėmė, vilties nenustojo, savo idealo neatsižadėjo. Tai kam ir sakau, ar ir jūsų gyvenime, ar ne taip? Viena diena geresnė, prastesnė, jūs kažkur išvažiuojat, kažko pamatot, kažkur bandot susieti. Jis sako, bet iš tikrųjų sako, ir na, mūsų gyvenime labai panašu. Ir tada mes priėjom prie to, kad jie irgi prisimena. Ir jų seneliai kai kurių, proseneliai buvo išrinkti, lygiai taip pat. Ir tada vėl rutuliojasi tai, kad turim sugrįžti prie savo šaknų, turim sugrįžti prie savo genealogijos medžio, paklausinėti senelius, prosenelius, tie, kurie dar yra gyvi, ar jie iš tikrųjų ir iš tikrųjų tai buvo, kai čia knygai parašyta. Tai aš manau, kad čia darbo yra visų dalykų mokytojams, tiek lietuvių kalbos žodyno plėtimui, tiek istorijos, kur kitos tremties vietos, tiek kitų dalykų čia visus galima įdarbinti ir galima labai gražiai vesti integruotas pamokas. Tai aš manau, kad ta knygutė turi sėkmę, ji turėtų įgauti, kaip sakoma, kojas ir keliauti į bibliotekas, ten, kur yra jaunimas, tik tai reikia tam, kad na, žmonės, specialistai, galbūt ir bibliotekininkai, dar šie bibliotekų metai, galbūt ir bibliotekininkai galėtų su vaikais padirbėti. Įmanoma, tikrai įmanoma, nes jeigu vaikai su negale, kurti, turintis daugybinės negalės, jie suprato, jiems šita knyga, jiems įdomesnė tapo, negu kad istorinės lengvo turinio knygos. Manau, kad galima pasiekti, tik tai reikia ją tinkamai pristatyti. Na, o aš labai dėkoju visiems, labai džiaugiuosi, kad čia matau viešnę yra ir giminių. O gėlytes noriu teikti knygos sudarytojams, gerbiamai Liudvikai ir gerbiamai Staseliai. Labai džiugu, kad jūs tokį kūrinį mums padovanojote. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums. ...1947 metais Danutė baigė mergaičių gimnaziją. Norėjo studijuoti mediciną. Tačiau Kauno medicinos institute jos dokumentų nepriėmė, nes tėvas buvęs politinis kalinys. Danutė grįžo į Panevėžį. Pradėjo dirbti savo gimnazijoje muzikos mokytoje. Ji buvo baigusi Mykolo Karkos vadovaujama Panevėžio muzikos mokyklą. Netrukus Danutė įstojo į Vilniaus pedagoginio instituto neakivaizdinių skyrių studijuoti lietuvių kalbos.
1953 metais tapo diplomuota lietuvių kalbos mokytoja. Gimnazija pavertus Panevėžio antrąją vidurinę mokyklą, Danutė joje mokytojavo nuo 1947 iki 1966 metų, o lietuvių kalbą dėstė nuo 1951. Knygoje Panevėžio Vytauto Žemkalnio gimnazija praeitis ir šiandiena sudarė Eugenijus Urbonas Panevėžys 2001 metais. Rašoma, kad mokytojai Danutė mokykla buvo jos šeima, mokiniai jos vaikai. Tai aiškiai, aš buvau jos vaikas. Pasižymėjo jautrumu ir pagarba tam, kas šalia. Net ir netitinkantiems jos pačios įsitikinimo, Danutė buvo tikros tolerancijos pavyzdys. Mokiniai savo mokytoją labai mylėjo, nes ji norėjo ir gebėjo padėti kiekvienam. Ištrūkti iš kasdienybės verpeto jai padėdavo scenos menas, vadovavimas literatų būreliui. Jos statyti mokinių spektakliai spinduliavo žmogiškumą, gerumą, lietuviškumą. Ypač dėkingi buvo mokiniai už suorganizuotus susitikimus su rašytojais Juozu Baltušiu, Vytautu Bubniu ir kitais. Aš baigiau 64-aisiais, o Danutė 1966 metais savųjų kviečiama su močiute persikėlė į Vilnių ir iki 1988 metų dėstė lietuvių kalbą Vilniaus Antano Vienuolio vidurinėje mokykloje. 88-ais metais išėjo į pensiją, bet dirbti nesiliovė, dar beveik 10 metų mokė lietuvių kalbos Santariškių ir Subačiaus gatvės ligoninėse ilgai besigydančius vaikučius. 2000 metais galutinai nutraukusi darbinę veiklą, slaugiusi ir išlydėjusi anapin labai mylimą sesutę Laimutę ir Onutę, mokytoja Danutė užsiėmė šeimos archyvo tvarkymu. Dalis jo jau perduota Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės viešosios bibliotekos retų knygų ir rankraščių skyriui. Mokytoja Danutė Barisaitė prisimename nuo 1947 mokslo metų pradžios, kai įžengė į mūsų Panevėžio mergaičių gimnazijos pirmąją klasę mokyti muzikos. Jei pradžios mokykloje mokytojai mus mokė tik įvairių dainelių, tai mokytoja Danutė pradėjo profesionalios muzikos pradžią mokslį, rašėme natas ir solfedžiavome. Į tai buvo atkreiptas ypatingas dėmesys. Gražius solfedžio pratimus dainuodavome mokytojai ir po vieną, ir visos trys suolų eilės, įstodamos skirtingų laikų, taip kad ir šios skambios melodijos užsiliko atmintyje iki šių dienų. Mes labai mėgome dainuoti, žinoma, keliais balsais dainuojamos dainos skambėjo ir per muzikos pamokas. Mokytoja atsigabendavo į klasę ir seną muzikos instrumentą, nedidelę mokyklos fizharmoniją. Mokytoja Danutė buvo jauna, graži, jie ypač puošė pakaušyje susektos kasos. Labai gera, bet ir gana reikli, kaip ir kiti mūsų gimnazijos mokytojai. Ji mus prisimena ir mielai atvyksta į laidos susitikimus, nors jau praėjo pusę šimto metų. Esame dėkingos mokytojai Danutė Barisaitė už muzikinį lavinimą, įdėktą meilę muzikai, už pagarbų elgesį su mumis. Prisiminimus pasirašė Nijolė Baužytė, Liudvika Kalinauskaitė, Miliūnai tik visi kelčiai. Viena iš knygos sudarytojų, visą Selmą Keliūnėlę. Kino idėja, čia daugiausiai Liudvikos Misikevičienės idėja, kad ką mes žinome apie tuos žymius žmonės šiuo atveju į Barisų šeimą, būtina įamžinti ir užrašyti ir išleisti. Nes
ką mes pasakome, ką mes ir šiandien išgirdome. Mes išeisim, rytoj dar atsiminsim, po kelių mėnesių jie mums iš atminties išmės visi pasakyti gražų žodžiai, visi prisiminimai. Taigi, šita graži idėja po minėjimo, čia prieš 3 metus buvo minimas Juozo Boriso 110-osios gimimo metinės, jo veikla ir ne tik jo. Ir sakyčiau, kad galima būtų apie kiekvieną šeimos narį paruošti leidinį. Nes tai ypatingi žmonės, ypatingų gabumų, visi jie idealistai, visi pasiaukojantis, visi turintis savo tikslą ir gydytoje, ir dailininkė, ir muzikė, ir mokytoje, ir hidrologas, ir docentas Antanas Barysas. Visi įvairių sričių specialistai ir apie kiekvieną būtų ką pasakyti. Bet mes padarėme tokią sintezę, visą tą šeimą sujungėm į vieną vietą. Ir čia, tai sakau, ir kartojus, idėja yra Liudvikos Mizgevičienės. Aš labai nedidelę dalelę prisidėjau prie to darbo. Ir šiandien mes džiaugiamės, kad turime šitą leidinį. Ir tai yra amžiams, nu kiek amžiams, bet tai yra užrašyta. Ir dargi šitie, pačiai ir buvo minėta, kad stengiamės Barysų šeimos archyvą sutraukti, sudėti į vieną vietą. Ir ta patikimoji vieta yra biblioteka. Ir daug kas praeina ir pro mano rankas, ir Laimutės grafika, ir Danutės prisiminimai, ir kiti, ir svarbiausia, ir mokytojos Sofijos atsiminimai ir gyvenimo įvykiai, ir Juozo Boriso, ir visų kitų. Tai dėkoju visiems, kurie šiandien čia panorot pasiklausyti, išgirsti ir jo labiau, kad galėsite paskaityti apie gražią, įdomią Barysų šeimą. Su didelė pagarba noriu pakviesti, kaip jau buvo kalbėta, pagrindinę autorę Liudviką Knizikevičienę. Prašau. Ir man labai malonu, kad tiek nemažai susidomėjusių to mūsų darbų atvyko šiandieną. Na, aš pasakysiu, kaip čia prasidėjo iš viso. Kaip pas mus ta Barysų šeima atėjo. Tai labai toks kelias netrumpas. Pirmiausia, buvo profesorius Vilniuje, kuris jau pagyvenęs labai, man atrodo, iš jo ten tiesiog ranka rašytų dalykų, kuris išrinko, kokie buvo tokie žymesni mokslininkai kilę iš Panevėžio. Ir jisai Lionei Lapinskienei įteikė ten, tai brošiūrėlė kokia, tai iš žurnalo ten straipsnis, tai vėl, žodžiu, keletą parinko, kiek jau jis turėjo matyti savo namų bibliotekoje. Matyt, tai jis išrinko ir įdavė. Na, Lionė Lapinskienė, kadangi jį dzūkė, nepanevėžėtė, tai jai ten nelabai daug ką sakė tos pavardės ir panašiai, jį perdavė man. Na, aš pasižiūrėjau, sudėliojau maždaug ten pagal gimimo metus, kada gali būti jubiliejai, todėl kad mes mūsų tos švietėjiškos kultūrinės organizacijos, tėviškės klubas, ten moterų lyga, sena miestiečiai ir taip toliau, stengiamės paminėti mūsų garsesnius, mūsų krašto žmonės. Na ir va taip, pirmiausia, tai žiūrėjo visi mane iš straipsnelio, tai būtent Antanas Barysas. Ir pasižiūrėjau, reiškia, jau 80 metų, 13 metais tojo. Pasigilinau, žiūriu, kad jo tėveliui 110 metų, reiškia, 93 metais gimęs. Na ir taip, kadangi ta šeima truputį ir man buvo žinoma, pradėjome domėtis, sakom, reikia vis tik tai paminėti. Na ir galbūt nemažai kas iš čia esančių, prieš 3 metus ir buvom susirinkę būtent į šitą salę, šitose patalpose. Ir mes paminėjom
tuos ir jubiliatus, ir kitus šeimos narius, ir apie kuriuos tikrai buvo daug medžiagos, kaip paieškojom, pranešimus paskaitėm. Na ir pagalvojom lygiai taip, kaip čia jau buvo minėta, kad kągi pakalbėsim ir viskas baigsis. Vis tik tai reikia šitą užfiksuoti, reikia kaip tai parašyti, ką tai. Na ir čia visų buvo nuspręsta. Žodžiu, idėja ne čia vien mano, bet tiesiog pritarimas bendraminčių susirinkusių. Na ir kągi, ir per 3 metus, nuo 13 iki 16, nu, ieškojom, žinoma, didžiulis indėlis buvo šeimos. Danutė Barisaitė, lituanistė mokytoja, kuri negalėjo atvykti, siunčia mums visiems linkėjimus. Nu, žodžiu, perėtą kartą dar buvo tam 13 metų mūsų susėjime, bet taip jau sunku, ką buvo atvykti, o šį kartą jau žodžiu, dar sunkiau. Bet ji labai, labai, tiesą sakant, labai geros galvos, ji visą laiką pasikalbam telefonu, kiek ir visą nutarusi, visą šeimos archyvą, reiškia savo brolių seserų siūsti į Panevėžio šitą Vatbitės Petkevičaitės biblioteką. Ir taip po truputį ten susistemino tą savo archyvą ir siunčia būtent per staselę, kuri ten formina, žodžiu, dar kol kas vis padeda savo kolegiams, nors jau nebedirba, bet žiūriu, kad atrodo, kad šitoje vietoje dar dirba. Na ir taip, žodžiu, kaupėsi ta medžiaga ir kai ką jau mes gavom tada ir fotomedžiagos va, ir jauniausiai sesuo, mokslininkė, dailėtrininkė Asta Barisaitė Giniūnėlė labai padėjo, labai, labai gerų nuotraukų ir tiesiog ir minčių, ir straipsnelių, kokių tai irgi rado dar atsiuntė apie Barisą kaip ateitininką, apie, žodžiu to, ten tiesiog iš Kviklio bažnyčių istorijos ir tokios visokios medžiagos ir foto ir kitokios atsiuntė ir Danutė taip pat irgi taip pat prisiuntė labai daug medžiagos, per 100 nuotraukų įdėjom iliustracijų į tą leidinį. Nu, norėjom parodyti iš tikrųjų tokią būdingą tarpukario inteligentų šviesią šeimą. Kaip žmonės kūrėsi, kaip gyveno, kaip viskas ėjosi ir kaip visas tos karų suirutės ir kaip vis dėlto žmonės su tokia viltim į tą gyvenimą ir su tikėjimu ir žodžiu ir nemažai vietos skyrė, jį matysit ir tokias religinio turinio, pavyzdžiui, Sibirė, man atrodo, Marysui padėjo dar gilus tikėjimas irgi išgyventi, ištverti. Ir jis net eilėraščius rašė, keletą eilėraščių parašė, mes įdėjom irgi knygą. Matosi, kaip žmogus tiki, visiems, kai tiki, kad kas tai už tavo pečių yra, turbūt lengviau visuomet. Ir taip va, tas tikėjimas į Dievą ir švenčiausią panelę Mariją ir kad padės. Nu, žodžiu, tikėjimas, žinoma, tarpukaryje buvo žymiai gilesnis negu dabar. Ir tas žmonėm turbūt labai irgi padėjo jūsų tuose išgyvenimuose. Na va, ir taip, žodžiu, susidėliojo, ten aš gal daugiau tekstuose, staselė daugiau iliustracijose, taip sakant, padirbėjo, sudėliojom, kiek įmanoma, žinoma, negalėjom ten labai ypatingai išsiplėsti, kiek teksto, kiek tų iliustracijų atitinkamai. Na ir taip gimė ta knygelė. Ir aš visuomet
visuomet, ką jau man tenka parašyti, visuomet ir bibliotekom, ir mokyklų bibliotekom atiduodu. Apie 20 yra Panevėžy tokių vietų ir miesto bibliotekom. Miesto bibliotekom jau mes įteikėm. 10 yra miesto, pavyzdžiui, tai ir rajono ir taip toliau. Čia jau visiems padovanojam. Na ir mokyklom taip pat padovanojam, bet aš niekada nemaniau, kad galima taip gražiai įsigilinti, kaip mums ta Danutė va, mums pailiustravo. Kaip galima, iš tikrųjų, kaip matyti pedagogas ir turi dirbti su savo mokinukais, kad jie pajaustų, tiesiog suprastų, pajaustų ir įsigilintų. Ir esmę, ir reikšmę tokių žodžių, tokių žmonių gyvenimo ir kad pasisemtų iš tikrųjų, ką tai iš jų. Na, tai va, dar dovanosim ir 20 mokyklų, nu, kągi belieka tik tai, kaip sakant, tikėtis, kad ir kiti pedagogai taip pasižiūrės į tą žodžių, nu, taip savo mokinius auklėdami. Tikrai per tuos 25 metus kažkaip tai auklėjimo srity visi matom, kad yra labai daug spragų ir tie vadinami tas pasityčiojimai ir panašiai. Taigi čia visiškai matom, kad nėra dirvos, tokiam žmonėm tai jokio tokio minčių net apie kokį tyčiojimas negali būti ar ką. Čia, žodžiu, visiškai kitas supratimas, kitas dalykas. Tai va, jeigu kiek tai tas mūsų darbas prisidės prie auklėjimo vaikų, tai bus labai, labai didelis dalykas. Aš tiesiog net nesitikėjau, kad va taip jau, kaip mūsų Danutė pradistravo, kad šitaip tikrai jau kokia tai pradžia yra. Na kągi, tai dar kartą labai, labai visiems dėkoju, visiems prisidėjusiems, visiems mus, taip sakant, padrasinusiems, galbūt tame darbe. Na ir kągi, manau, kad čia irgi dar susitiksim, stengsimės ieškoti tų mūsų iš tikrųjų įžymių ir tokių vertų dėmesio, tokių žmonių, iš kurių galima pasimokyti ir ypatingai jaunimui, jeigu įmanoma tą daryti. Tai čia labai, labai svarbu, nes jaunimas mūsų ateitis. Na kągi, ačiū dar už dėmesį. Tai matau, kad labai daug yra žmonių, kurie norėtų dar pasisakyti ir pasveikinti šią gražią progą, išleista tokia graži knyga. Tai pirmiausia, noriu padėkoti sudarytojams, redaktoriai ir visiems prisidėjusiems bibliotekos vardu. Labai džiaugiasi biblioteka, kad tokie leidiniai gali papildyti fondus, kad skaitytojai gali atrasti tokią knygą lentynose. Tai tiesiog su pasididžiavimu galiu tarti, kad linkiu stiprybės ir sveikatos susidaryti dar daugiau knygų ir mes visada jau sulauksim šitoj bibliotekui su tokia plačia auditorija, kiekvieną kartą pristatant ją. Tai žinau, kad yra atstovai antrų įstaigų ir pirmiausia noriu pakviesti tai Seimo nario Povilo Urbšio atstovus pasveikinti. Vakaras. Noriu pasidžiaugti ir Seimo nario Povilo Urbšio vardu pasveikinti visus susirinkusius į šį tokį veiktingą renginį. Ir kyla mintis, kodėlgi ta šviesa, iš kur ta šviesa. Ir knygos pavadinime šeimo šviesa. Ir jaučiame, girdime, kiek daug vilties ir šviesos suteikia žodžiai išsakyti apie šią šeimą, prisiminimai. Ir turbūt ta šviesa ir sklinda iš to, kad yra dalinamasi su kitu. Dalinamasi savo žiniomis, savo sugebėjimais, savo talentais, tarnaujant žmonės, juos gydant, juos mokant, jiems skleidžiant muzikos garsus, apsisprendžiant jau 15 metų aukotis dėl tėvynės, jie ginti jo žmonės. Ir labai taip pat norisi pasidžiaugti ir padėkoti garbioms ponioms knygos sudarytojams ir taip pat
Mačiau, kad jau redaktoriai išėjo, bet taip pat ir didelis ačiū redaktoriai, kurios taip pat norėjo pasidalinti su mumis tą gerą žinę, pasidalinti su kitu, su kitais. Ir vėl ta šviesa sklinda toliau. Taigi, nuoširdžiai ačiū seimo nario Paulo Urbšio vardu. Dar yra jauniausia dukra. Tai labai nuoširdžiai dėkoja sudarytojams. Tai Liudvikai, gerbiamai Staseliai, kuri tvarko visą šitą archyvą ir kuri įdėjo daug darbų. Taip pat sudarytojams, redaktoriams ir vis maketuotojams, aišku, kurie paremė šitą leidinį. Visada mums atrodė, kad neverti mes esam tokios knygos, bet turbūt taip yra, kad šviesų žmonės mato šviesą, tie, kurie nori matyti, tie ir mato. O dabar taip, dar Danutei leidus, aš čia keletą dar iš jos, iš tų gražiųjų laiškų, kurie dar yra tvarkomi, noriu paskaityti jums. Vėlgi čia tas gražusis kreipinys, kur kreipė dėmesį mokytoja, kad visada jie vadindavo vienas kitą mažyviniai. Taigi, Zoselytė, sekmadienio vakaras, grįžau iš posėdžio, būte ramu, kaip ramu būdavo tavo idiliškame kambarėlėje. Ir čia idilija, juk tu visada su manim, kaip aš su tavim. Šis kambarėlis palydės mūsų gyvenimo dienas, jis paliūdis mūsų jaunystėje padarytą priesaiką gyventi Dievui ir meilį. Jo laiškai, ypač meilės laiškai, tai kažkas yra nepaprasta, tai yra poezija besiliejanti tokia, kadangi jis buvo ir poetiškos dvasios, ir muzikas, ir mylintis, tai be galo graži. Taip pat dar kaip panevėžiečiams pagalvau, kad būtų labai graži ištrauka apie žymų panevėžietį, gerbiamą vyskupą Paliulionį. Rašo taip, kad jis vakar buvo kviestas pas vyskupą pažiūrėti radijo. Nuėjau vėlokai. Iš tikrųjų, kiek nepaprasto jaukaus įspūdžio turėjau, kad mūdu du gal ištisą valandą išsikalbėjome apie visas gyvenimo smulkmenas. Jis mane iškvotė ir apie mokslą, ir apie gešeftą. Nežinau, kas yra gešeftą. Prašau. Apie gešeftą. Apie gešeftą. Ir ateities ir praeities dalykus pagyrė mano užimtą panevėžyje poziciją. Jis skiria kiekvieną aktyvų inteligentą, subūrė visus vyrus ir moteris, kurie ne tik susikaupė prieš altorių, bet kurie prie altoriaus gautą energiją eikvoja dirbdami savo šeimynuose ir visuomenėje. Jis toks paprastas, nuoširdus, kalba apie vyskupystės reikalus, tikras panevėžietis. Tai čia kaip altaroka. Taip, jis sako, oi, aš sakiau, kaip altaroka. Atsiprašau, vieną galvoju, kitą sakau, atleiskite, vyskupo altaroka, labai ačiū už patikslinimą. Tai ačiū panevėžiečiams visiems, kad jūs tikrai skiriate tokį didelį dėmesį šviesiems žmonėms. Rytės ir panašiai, kad uždaugiausiai kalbėjome. Taigi, šita knygelė tarsi bus dar vienas žiedas į Lietuvos vainiką. Vainiką tautos perėjusios didžiąją kančią. Vainiką tautos, kuri išaugino tokius šviesius žmonės, kurie padėjo mūsų valstybei turbūt būti gerbimai, ne vien tik tai mums patiems, bet ir mūsų ir draugams, ir priešams. Geriausios sėkmės sveikinu Staselę ir Liudviką su šituo darbu. Manau, kad dar čia bus ne paskutinis, gaila, kad pabėgo Nijonė, bet bendra mintis, bendri norai jas jungia ir tebūt jums ilgai. Ačiū. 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 Ačiū.
Dovydo, pasirodė, kad ne tik tai sugebėjo būti labai gera gydytoja, galima būtų pagalvoti, kad ji buvo pakrypusi ne į savo režimą medicinoje. Ji turėjo iš to pradžių būti tokia, kaip dabar mums jinai pasirodė. Bet gydytoja buvo nei kiek neblogesnė, negu dabar kraštotyrininkė ir rašytoja. Labai labai lauksim, dar daug, daug tavo puikų. Labai dėkuoju. Ačiū, Liūda, ir už knygelę, ir negalima bučiuoti su paslauga. Norėjau pasveikyti keletą atsiminimų, bet kažkaip labai mano tas kalba durstėjo. Mes, mūsų klasės likučiai, kadangi jau kiti kalbėjo, Nijolė išėjo, su Liudvika mokiausi ne tik vidurinėj mokyklai, bet nuo pat pirmos pradinės mokyklos klasės. Saulutė atkauptama vis būdino ir būdino Liudviką. Kožną dieną ir kožną naktį ragino rašyti. Vaisiai trūkdavo speikos ir čiso. Bet viską sudėliojo į penktą savo knygą. Tačiaukime šiandieną kartu, o visi vargai lai į nieką pavirsta. Laukime, Liudvika, šeštos tavo knygos. Reiškia, labai žavisi jaunoji karta ir jų čia nėra dabar, kadangi jie visi darbuose ir negali čia būti. Labai nuoširdų sveikinimą iš anūko. Močiutė galva ir žvaigždė. Į mano visą tą giminę išbarysiu liedėmus gerumo šviesos atėjo ir į mano šeimą ir mano gerbimus. Kadangi esu sena panevežietė, mano senelė ir prosenelė čia gyveno, tad ir buvo pažįstami su mano mokytojas Danutės Barstienės senelė. Mamyje Uršulė Stavonienė, mano senelė Misevičiūtė Juzefa Strauskinė buvo narė moterų katalikų draugijos. Taip pat buvo ir Uršulė Stavonienė. Jos buvo pažįstamos ir ne tik pažįstamos, bet daugiau negu draugės. Gali pasakyti, vėliau papasakosiu tokį liūdną faktą, o dabar apie linksmą. Šeima mano senelio gyveno gana pasiturinčiai, turėjo kuliamąją mašiną, važinėjo senelis po visą Kauno guberniją ir atsitiko nelaimė. Įvyko. Senelis sulaužė krūtinę, rankas ir jis atgulė ant patalo. Vyko 5 vaikai. Ir čia atėjo gerumo šviesa iš Uršulės Stalionienės ir Barisų šeimos. To jau buvo surasta darbeliai
mano vyriausiai tetai, kuri mokėsi gimnazijoje, paskalins. Mano mamytė buvo išsiųsta per miesto burmestro Chodakausko šeimą į Kauną pas tokį buvusią, pas esamą antstolį. Dėdė dirbo kine, kino garste, dabar negaliu tik pasakyti pavardės, ar buvo savininkas Prylis atrodo. Va, taip visi skirti ir visi nebuvo palikti likimo valiai. Atėjo 40-ieji metai, vieną dieną ateina pas senelę Uršulės Dalinienė nusiminus ir sako, nebeturiu savo svarstytės. Pagal katalikišką paprotį reikia padėti mirusiam. Tai jinai senelė padėjo apruošti, pašarvojo abi, nes jau vyro barysla nebebuvo šeimoje. Na va, tokie mano atsiminimai. O mokytoja Danutė Barisienė atsimenu, Basistaitė atsimenu, kaip gera nuoširdžia. Ir dar 2013 metais, kada mes šventėm savo gimnazijos šventę, tai jinai buvo atvažiavusi ir dar buvo užsukusi mano tetos aplankyti, jauniausios mamutės sesers. Keta jau buvo be kojų, nevaikščiojo, buvo operacijos padaryta. Tai tiek mano, tokie nevyšlūs, tokie atsiminimai. Susirinkusiems, ačiū vadinasi tiek daug gausiai atėjo, labai tikiuosi, kad kažką apsinuojo sužinojom ir širdį. Išnešim dalelę šitos šeimos šviesos. Ačiū Jums.